Tai nieko nekeičia mūsų plane, mes kiekvienas rungtynės žiūrim, kaip lyg tai jos būtų mums pačios svarbiausios ir jos tokios yra. Aš žinau, kad rumūnams tai yra žudbūtinės rungtynės, galbūt tai žiūrint iš šono, statistiškai jam taškai labiau reikalingi negu mums, tačiau tai tikrai neturės jokios įtakos mūsų nusiteikimui. Aiškiai, jūs nebandysite išbandyti daugiau naujų žaidėjų dėl to? Na, mes turime naujų žaidėjų ir, sakysim, ir dėl to, kad norim jos išbandyti ir dėl to, kad turim keletą netekčių. Na ir tai bus puikiai proga šios dvi rungtynės, galbūt bus galimybė pamatyti naujų žaidėjų surinkimą. Keičiasi sudėtyje kažkas tai lyginant su tuo sąrašu, kuris buvo? Na, lyginant su praeitom rungtynėm, aišku, patyrėsim pakeitimų, kadangi neturime Manto Kuklio, kuris gavo traumą, neturim Nerijaus Valskio, kuriam tos rungtynės buvo paskutinės šiam sezone. Tai turime naujų veidų, Gratas Irgeda, jis yra sveikas ir gerai pasiruošęs fiziškai, taip pat Giedrių Matulevičių, Markas Beneta, kuris gerai atrodė paskutinėse Lietuvos futbolo čempionato turuose. Tai va, tokios ir naujienos. Jau žinote, ką iš jų išbandysite, iš tų naujų žaidėjų? Na, kol kas dar ne. Šiandien bus pirma treniruotė, tokia pilnavertiška, kadangi vakar turėjom daugiau įvadinę treniruotę, nes beveik visi žaidėjai žaidė sekmadienį. Daugelis iš jų baigė sezoną, kurie sėkmingai baigė, gerai turėjo šiokį tokią vakarienę. Tai atsižvelgdami vakar mes darėm labai lengvą treniruotę, šiandien turėsime pilną vertę, rytoj taip pat ir tada skrendam į Rumuniją. Jūs pakvietėt naujų žaidėjų, tarsi žiūrėdamas į ateitį, ar pats dėl savo ateities jau esate atsakęs klausimą, kas bus po tų dviejų rungtynių? Na, svarbiausia yra komandos sudėtis, komandos žaidimas ir be abejo, kad aš žiūriu tik tai ateinančias rungtynės. Labiau klausiu dėl savo paties veikimo. Na, manau, kad šiandien tikrai netinkamas laikas kalbėti apie mano ateitį. Mano susitikinęs, kad komanda yra svarbiau ir mes turime galvoti apie ateinančias rungtynės. Rungtynė trūksta kritikos, tai kiti gali duoti priešingą efektą, rungtynė įtampos gali įrodyti, kad gali kovoti. Kritika yra varomoji jėga. Ir viskas yra teisinga, jeigu komanda nepateisina lūkesčių, aišku, ta kritika turi būti agresyvi, pikta, kiekvienas žmogus, kiekvienas sirgalius turi teisę išreikšti savo nuomonę. Ir mes, na, prisimam tą atsakomybę, aišku, kai mes žaidžiam blogai, mes nesitikim, kad skanduotės bus gražios. Čia viskas normalu. Kokia tik tos Slivkos situacija, 100% pasiruošęs atiduoti visas jėgas ir žaisti? Na, dėja, Vykintas, sakysim, po klaustukų yra, kadangi paskutinė metu yra patyrę čiurnos traumą. Tačiau labai tikimės, kad dar turim keletą dienų ir jis stovės pilnai ant kojų.